Beveik pusė krepšininkų Palangoje apsistojo dar sekmadienį po Karaliaus Mindaugo taurės turnyro Klaipėdoje. Likę čia rinkosi pirmadienį. Draugus pasitikęs Kšištofas Lavrinovičius atskleidė, ši stovykla jam greičiausiai paskutinė rinktinėje. Tai aišku paskutinė, aišku. Jau prieš keletą metų buvo paskutinė, bet va, taip aplinkybė susiklosti, kad tie langai ir viskas reikia pagelbėti. Nu, tai. Priklausomybė, ta rinktinė yra priklausomybė. Na, taip, taip. Neilė krepšinį kamuliukui tam oranžiniam ir Lietuvai. Ar šitą pagal ne paskutinę vasarą dar stovyklas? Ne, ne. Vasarą? Vasarą ne, nu, tai vasarą atvažiuosiu, kaip sakiau, praeitą stovyklą geriausiai iš geriausiai. Jau nebus vietos. Nu ir šiaip jau turiu su šeima vasarą pabūti. Vėliau prisijungs Vokietijoje rungtyniaujantys Žygimantas Janavičius ir Marius Grigonis. Grigonis minimas kaip potencialus lyderis, galintis imtis iniciatyvos ir vesti komandą į priekį. Dainio Domaitį džiugina, kad gaus taip trūkstamą universalų žaidėją, bet treneris akcentuoja, kad komandoje iššauti gali bet kuris. Manau, čia kiekvienose rungtynėse gali būti kitas žmogus. Esam tokia komanda, kur negalime pasakyti, kad tai yra vienas lyderis ar... Priešininkai, žinoma, jie dedasi akcentus ant tų žaidėjų, kurie gal žaidė rinktinėje, gal buvo Europos čempionate, gal gerai rungtyniauja savo klubuose. Taip kad o čia, manau, komandinis tas žaidimas ir kiekvienose rungtynėse kiekvienas turi nešti savo indėlį. Rinktinė kiek pasikeitusi, lyginant su ta komanda, kurią Adomaitis buvo surinkęs pirmam atrankos langui rudenį. Čia du nauji polėjai, Martynas Echodas ir Edgaras Želionis. Pastarajam patarimų negailėjęs komandos draugas Renaldas Eibutis sako, kad permainos neturėtų sutrukdyti siekti pergalių rungtynėse su Vengrija ir Kosovu. Pamatysime, vėlgi, treneris savo ruoštų renkasi žaidėjus, kurie turbūt gali tikti žaidimo sistemai ir yra geriausios tuo metu sportinės formos ir šitas formatas tam ir įdomus, kad atvažiuoti turi žaidėjai, kurie gali padėti tą dieną rinktinėje ir aš tikiu, kad per tokį trumpą laiką mes ir vėl susižaisime ir kaip ir pirmame lange būsime patenkinti rezultatu. Sėkmė tikėjų rinktinės talismanų vadinamas masažuotojas Juozukas. Šimtą metų tik atšventė atkurtai Lietuvai, tai malonu. Galbūt, nu čia net negal, bet tikrai pergalės turi padovanoti. Jau aš pasakau, galit garsiai šito nesakyti. Bet jau jūs pasakėt. Jau čia žodžiu kaip įpareigojimas, ar ne su pašimtmečiu? Jo. Kaip jūs pats spėjat, jums pačiam bus daug darbo? Daug yra čia tų traumų? Nu, ne, aš matau, kad mano daug draugų, tai jie padarys už mane. Aš tik pavadovau. Lietuvos rinktinė penktadienį Klaipėdoje priims Vengriją, pirmadienį sieks antrą kartą įveikti Kosovą. Adomaičio auklėtiniai su dviem pergalėmis iš tiek pat galimų pirmauja C grupėje. Reporteris Donatas Grybauskas.